Kokie sprendimai buvo priimti šį kartą vasaros sesijoje Europos taryboje? Be abejo, vienas iš svarbesnių klausimų tai buvo Rusijos balsavimo teisės suspendavimo pratesimas iki naujų metų. Tai šiuo klausimu pasisakė daugelis delegacijų. Aišku, vyko karšti debatai, kai kurių šalių narių atstovai norėjo, kad Rusijos parlamentarai dalyvautų ir diskutuotų, bet aš manau, kad pati Rusija nubaudė save, nepaisant to, kad jų balsavimo teisė suspenduota, tačiau jie patys atsisakė dalyvauti fiziškai ir klausytis, kas kalbama šitoje asamblėjoje. Kitas labai svarbus klausimas, aš manau, yra būtent Europos pabėgėlių krizė. Tai yra iš tikrųjų nepaprastai svarbus klausimas, nes pabėgėliai, šiaip jau 60 milijonų pabėgėlių dar niekad po antrojo pasaulinio karo tiek nebuvo apskritai pasaulyje. Aš manyčiau, kad šita tema kalbėjo ir Ban Ki-moonas, Jungtinių tautų generalinis sekretorius, jis kalbėjo apie būtent donorų pailsimą finansuoti pabėgėlius. Man pačiai teko lankytis Turkijos Sirijos pasienį su Europos tarybos delegacija, kuriai vadovavo tarybos prezidentė. Tai aš sakyčiau, kad Turkija yra puikus pavyzdys, kaip elgtis su karo pabėgėliais. Turkija yra atvėrus sieną būtent Sirijos pabėgėliams, kurie bėga nuo ISIS, ir įsteigus tiesiog miestelius. Yra konteineriniai miesteliai. Sirijos pabėgėliai, jie nevadinami pabėgėliais, jie vadinami svečiais. Jie turi galimybę mokyti savo vaikus, gauti sveikatos apsaugą. Jie yra laisvi eiti į miestus ir dirbti. Ir aš manyčiau, kad būtent Turkija nusipelna visokeriopos paramos. Ir kaip tik mus dabar buvo surinkusi ponia Brasseur, asamblėjos pirmininkė, kaip mes galėtumėm padėti Turkijai, nes iki šiol Turkija yra išleidus 5,7 milijardo dolerių nuo krizės pradžios, nuo 2011 metų, kai tarptautiniai donorai galėjo prisidėti tik tai kuklę 400 milijonų dolerių kontribuciją. Aš manyčiau, kad iš tikrųjų mums irgi reikėtų kreiptis į savo šalių vadovus. Jo labiau, kad kalbant su Sirijos pabėgėliais, jie nesiveržia į Europą. Jie nesiveržia į Europą, jie norėtų būti šalia namų, ir kai tik tai konfliktas pasibaigs, jie norėtų grįžti į savo gyvenamas vietas. Tai manyčiau, kad mes turėtumėm palaikyti Turkijos iniciatyvą ir tiesiog, jeigu mes norime, kad migrantai, pabėgėliai būtų arti savo gyvenamų vietovių, tai turėtumėm būtent ir eiti šituo keliu. Daugelis parlamentarų kalbėjo apie, tarkime, kvotų neigiamą reikšmę, priimant migrantus ir pabėgėlius. Kiti priešingai sakė, kad turėtume eiti solidarumo keliu, taip kad nuomonės yra įvairios. Šitos nuomonės skaldo visuomenės, tai nėra populiari tema politikams, dėl šitų klausimų virsta ir vyriausybės. Jo labiau, kad atsiranda ir populistinių partijų, kurios sako, kad mes uždarom vartus migrantams. Manyčiau, kad reiktų problemą spręsti jos kertant per jos šaknis. Tai yra visų pirma
dėti pastangas, kad tie kariniai konfliktai baigtųsi. Antras dalykas, kad migrantai, kurie yra ekonominio pobūdžio, galėtų turėti geresnius šansus gyventi savo šalyse. Ir, o tie, kurie jau yra atvykę, be abejo, tie, kurie skęsta Viduržemio jūroje, mes negalime užmerkti akių, kad Viduržemio jūra taptų kapinėmis ir kad tai būtų paminklas europiečių egoizmui ir sakyčiau, abejingumui.